Bičiuliai, sveiki, sveikinuosi su jumis iš Korėjos, iš Gunsan miesto, kur esu pardavimų misijoje. Noriu parduoti lietuviškus produktus ir taip pat galbūt atrasti galimybę kažką tai parduoti į Lietuvą. Tuo pačiu noriu priminti, kad jau sausio 16 startuoja mūsų naujas kursas pardavimų vadovams, augink pardavimų čempionus. Kartu su vadovavimas LT jungtis dar yra laiko, kalbėsimės, kaip motivuoti savo komandą, kaip padaryti žmonės atskaitingais už savo rezultatą, nes pardavėjo pagrindinis darbas yra duoti rezultatą, atnešti įmonei pajamas. Iki!